Bet jeigu, Asta neturėtų namie tokio ramščio kaip Simonas, jos skrydžiai būtų gerokai žemiau. Taip, kas su gimtadieniu, Asta? Kas ta mergina? Nežinau. Kada tu su jas įpažinai? Mus iš tiesų norėjęs, kad tą vakarą pažiūrėtų į Baltijos kelio dalyvis visų tautų žmonės, anglai, rusai, lenkai ir pamatytų, kokia tai graži tauta, kaip jį moka mylėti vienas kitą, kaip jį moka ištverti, nes savo maldoje. Gal tu kartais Jėzus Kristus? Priminti pirmiausia aukščiausia. Nesuprantu. Tikiuosi, kad man suprasi. Prižadėk, kad tada būtinai mane susirasti ir pasakysi. Ką? Ką aš pasakysiu? Kad supratai.